Eigulys miške savo pypkę, maišelį su tabaku ir paties pasidirbtą žiebtuvėlį. O Lokys visą tai rado. Nuo to viskas ir prasidėjo. Ėmė Lokys pypkę rūkyti. Ir taip jis priprato prie tos pypkės, kad pasibaigus tabakui, nusprendė Lokys miške rinkti sausus lapus ir vietoj tabako jais pypkę kimšti. Anksčiau būdavo, Lokys kartu su saulute nubunda, žolėje pasivolioja, pasimankština, prie upės bėga maudytis ir pažvejoti, o paskui į avietyną pasiaviečiauti arba po dreves palandžioti, medaus paieškoti, o dabar vos spėja akis prasikrapštyti, sausais lapais prisikemša pypkę, įsikiša ją į nasrus, brūkšteli žiebtuvėliu ir guli po krūmų, dūmus kamuoliais pučia. Taip ištisą dieną su pypke dantise ir prasivarto. Būtų dar nieko, bet pradėjo Lokys sirguliuoti. Kartą jis ėjo mišku ir susitiko lapę. Pamatė lapė Lokį ir aiktelėjo. Sveiks, Loky, brangus drauguži, kur pastaisi po giružę? Nesimatėm gal metus, koks pablogęs, koks rūstus, ar tik tu nesusirgai? Nežinau, bet man blogai, nesveikuoju aš laputė, slenka vilna po truputį, gelia kaulus nematytai, neturiu jau apetito, nors anksčiau lendu į guolį, neina miegas man, varguoliui ima pjauti kosulys, tai dieglys, tai šleikštulys, su širdim vargai vieni. Ko pas genį tu neini? Reikia kreiptis būtinai. Argi tu jo nežinai? Pasižiūri pas Tuksaną ir pagydo. Eik pas genį. Dar savaitė, na kita, bus blogiau, einu tada. Praėjo savaitė, praėjo kita, Lokiui pasidarė blogiau. Kartą jis eina dauba, sutiko vilką. Pamatė vilkas Lokį, net pritupė ant paskutinių letenų. Ką tu beveiki, Loky? Kaip gyvuoji, pasakyk? Sulisai per šios metus, kailis aiškiai per platus. Tu sergi? Tikrai sergu. Kuo? Net pasakyt sunku, tik nežinau, kad negerai, slenka man brolau gaurai, gelia kaulus nematytai, neturiu jau apetito, nors anksčiau lendu į guolį, neina miegas man, varguoliui, ima pjauti kosulys, tai dieglys, tai šleikštulys, su širdim vieni vargai, man blogai. Ir bus blogai, jeigu dėlsi tu ilgai. Kuo greičiau nueik pas genį. Jis pažiūri pas Tuksaną ir pasako, kas yra. Jo akis tikrai gera. Na, tai ryt pas jį skubu. Tu jį rasi? Be kalbų. Susiieškojo Lokys miške genį. Jis senoje pušyje drevę sau ruošė žiemai. Priėjo Lokys prie pušies, galvą aukštyn užvertė. Sveiks, geneli, tik pirmiau nusileisk šiek tiek žemiau. O, sveikutis lepečkųji, gal sergiutu? Nesveikuoju, man drauguži negerai, slenka vis labiau gaurai, gelia kaulus nematytai, neturiu jau apetito, nors anksčiau lendu į guolį, neina miegas man varguoliui, ima pjauti kosulys, tai dieglys, tai šleikštulys, su širdim vieni vargai. Tu Loky matyt rūkai? Taip, iš kur tau aišku viskas? Dūmais dvaukia visas miškas. Na prisėski,
Nusisuk, rodyk nugarą. Tuk, tuk. Taip, sunku barbenti tokį plačiapetį stūrą lūkį. Neusuok, tyliau, tyliau. Viskas aišku pagaliau, tu ligonis jau esi. O liga ar nebaisi? Suodžių plaučiuos prisirenku, tai nuo rūkimo lūky. Nori būti sveikas, linksmas, niekada neberūkyk. Mesti pypkę, žiebtuvėlį niekada negaliu, aš tu nepyki. Jei rūkysi, bus bėda. Pasakysiu aš tau tiesiai, greitai kojas tu ištiesi. Padėkojo lokys geniui už patarimą ir nudūlino namo. Parkiūtino, prisėdo ant kelmą, paėmė pypkę, prikimšo ją sausų lapų ir jau norėjo užsitraukti. Tačiau prisiminė, ką jam pasakė atsisveikindamas genys ir numetė pypkę toli į daubą. Vieną dieną nerūkė, 2 nerūkė, 3 nerūkė, 4 dieną nebeištvėrė. Įlindo į daubą ieškoti pypkės. Ieškojo, vargais negalais surado. Išlindo iš daubos visas dagiais ir varnalėšomis apkibęs, atsisėdo ant kelmo, nuvalė pypkę į kailį, prikimšo ją sausų lapų ir užsirūkė. Sėdi dūmyje ir atidžiai klausosi, ar nėra kur nors netoliese genio. Visą vasarą ir visą rudenį iki pat žiemos daug sykių lokys bandė mesti rūkyti, bet taip ir nemetė. Atėjo žiema. Kartą nuvažiavo eigulys į mišką malkų ir šuniuką su savim pasiėmė. Važiuoja eigulys keliu, o jo skalikas po mišką laksto, zuikių pėdą šnikštinėja. Staiga girdi eigulys, skalikas viauksi. Kažką užtiko, ne kitaip. Sustabdė eigulys arklį, išlipo iš rogių, užsidėjo slides ir nučiuožė tiesiai ten, kur lojo skalikas. Prasibrovė po tankumyną, atsidūrė laukymėje, žiūri, guli didžiulė, audros užversta, su šaknimis į žemę sušrauta eglė, o pašonėje sniego kauburys, lokio guolis. O iš guolio melsvas dūmelis vinguriuoja. Ir skalikas žiūrėdamas į jį net susiriesdamas skalyje. Nustebo eigulys, iš lokio guolio dūmai rūksta kyla. Prikėlė eigulys lokį guolyje, o lokys nuo rūkimo taip nusilpęs, kad jo ir rišti nereikia. Plikomis rankomis imk. Stovi vargšelis priešais eigulį ir siūbuoja ant 4 savo letenų. Akis nuo dūmų ašaroja, kailis kuokštai slenka, o dantyse pypkė. Pažino eigulys savo pypkę, ištraukė ją iš lokio nasrų, apsižvalgė guolį, dar krepšelį su žiebtuvėliu rado. Šito jis tikrai nesitikėjo.